Labą dieną, esu Dalia Leinartė, istorikė, taip pat Jungtinių tautų moterų diskriminacijos panaikinimo ekspertė. Ir prieš keletą mėnesių, pačioje praeitų metų pabaigoje, leidykla Aukso žuvis publikavo mano monografiją Neplanuotas gyvenimas – šeima sovietmečio Lietuvoje. Iš tikrųjų, gal pirmas klausimas ir sau pačiai, ir galbūt jis yra įdomus visiems klausytojams. Kodėl ši knyga? Kodėl ji apskritai buvo publikuota? Kodėl netgi buvo pasirinkta tokia maža ir labai perspektyvi leidykla? Ir kodėl aš, kaip šeimos istorikė, pasirinkau būtent šį laikotarpį? Tai iš esmės atsakymai yra tokie du. Vienas labai, labai paprastas ir labai logiškas. Jau būdama doktorantūroje, Lietuvos istorijos instituto doktorantūroje, kai mes buvome apie 15 ar 17 mūsų doktorantų, buvo atrinkti 92 metais ir buvome pirmoji tokia posovietinė istorikų laida. Tuo metu rinkome savo doktorantūros temas. Ir aš pasirinkau šeimos istoriją. Iš tikrųjų, priežastis buvo ir ta, kad visą sovietmetį istorikai apskritai ilgėjosi tokių temų, kuriomis galėtų laisvai rašyti apie 19 amžių, ypatingai socialinę istoriją, taip pat tarpukarį, nes žinoma, kad daugelis archyvų buvo neprieinami, uždari. Ir aš žinodama, kad Lietuvos istorijos archyve yra saugoma visiškai nepažeista, tokia, kokia ji buvo sudaryta 19 amžiuje, tai Lietuvos katalikų protestantų skyrybų bylas. Ir iš tikrųjų ta kolekcija buvo unikali ir ji mane paskatino pasirinkti būtent doktorantūros temą apie lietuvių skyrybas ir santokinį gyvenimą 19 amžiuje, iki pat pirmo pasaulinio karo pabaigos. Apsigynus disertaciją ir 98 metais pasirodžius tai pirmai mano monografijai, kuri ir vadinasi Vedusiųjų visuomenė, santoka ir skyrybos 19 amžiaus Lietuvoje. Skirtingai gal nuo kitų istorikų, aš nutariau, kad ši tema, tokia šeimos istorijos tema, lietuvių šeimos istorijos tema, jinai iš esmės liks su manim labai ilgam, jei ne visą mano tokį kūrybinį, mokslinį gyvenimą. Tai tokiu būdu aš suplanavau, kad turėčiau parašyti lietuvių šeimos istoriją, kuri padengtų keletą šimtų metų. Tai pirmoji jau buvo publikuota, ji 19 amžiaus lietuvių šeimos istorija. Po to mano artimuose tokiuose planuose buvo šeimininis gyvenimas tarpukario Lietuvoje. Na ir visą tą trilogiją turėjo vainikuoti šeima sovietmečio Lietuvoje. Bet man nuėjus dirbti į archyvus ir ieškant medžiagos apie vedybinį gyvenimą tarpukario Lietuvoje, aš paraleliai, žinoma, bendravau su istorikais, kurie dirba sovietmečio temose. Ir kas iš tikrųjų buvo, iš jų kas klido, tokie įdomūs pastebėjimai, kad iš tiesų taip, po 90-ųjų ir perestroikos metais atsivėrė didelės galimybės sovietmetį tyrinėjantiems istorikams, kadangi atsivėrė archyvai. Tačiau problema buvo ta, pati archyvinė medžiaga, kaip tikėti vienu ar kitu archyviniu dokumentu, kuris fiksavo tą sovietinį gyvenimą ir politinės aplinkybės.
Tai iš tikrųjų aš pamąsčiau, kad iš ties tai greičiausiai tai liestų ir mano tą sugalvotą trilogiją, kad greičiausiai aš nerasiu visų atsakymų archyvuose ir veikiausiai, kad reikėtų man kreiptis į sovietmetį išgyvenusius žmonės, ypatingai moteris, kurių tas toks didesnė vedybinio gyvenimo dalis būtent prabėgo sovietmečiu tam, kad galėčiau išgirsti jų autentiškas istorijas. Taigi aš palikau tą savo logiškai sumąstytą antrąją trilogijos dalį ir apie 2000-uosius šiek tiek anksčiau pradėjau dirbti ties monografija, kuri pasirodė praeitų metų gruodžio mėnesį ir apie kurią mes čia kalbame. Kita priežastis, kodėl vis dėlto labai jau anksti, galima sakyti, netgi doktorantūros metais ir tuo labiau vėliau, kita problema, kuri labai išryškėjo ir labai išryškino tą tokį, suaktyvino tą poreikį tyrinėti sovietmečio šeimą, buvo ta, kad 90-aisiais po kovo 11-osios mes visi žinome, kad tokia valstybės strategija ir akademinis gyvenimas, jis buvo ypatingai mokslinis gyvenimas, tyrinėjimai. Jie ypatingai buvo sufokusuoti atskleidžiant sovietinio režimo nusikaltimus. Tai iš tikrųjų buvo įkurtas genocido centras ir ten pradėjo dirbti dešimtis Lietuvos istorikų. Universitetai skatino jaunus doktorantus rinktis temas vėlgi apie deportacijas, apie, na, tokį, apie rezistenciją, apie partizanų likimus. Visa tai, ką mes žinome apie sovietinį režimą, kad jis tiesiog buvo teroristinis režimas ir fiziškai naikino lietuvių tautą. Iš tikrųjų, tai davė labai didelių rezultatų ir šiandien, tarkime, nežiūrinti tai, kad pirmaisiais 90-aisiais metais, jeigu lietuvių visuomenėje kildavo labai tokių kontroversinių ir skirtingų diskusijų, tarkime, apie partizanų kovą. Viena visuomenės dalis būtų sakius, kad tai yra vienareikšmiai, kad tai yra žmonės, žinojo, kad jie žus ir tai yra mūsų tautos didvyriai, kurie stengiasi atkovoti Lietuvos nepriklausomybę. Tačiau kitai dideliai visuomenės daliai partizanai buvo tiesiog banditai, kurie žudė visiškai taikius Lietuvos gyventojus. Tačiau šiandien būtent dėl tos labai nuoseklios Lietuvos valstybės strategijos apie sovietinį režimą kaip tokį teroristinį režimą ir naikinantį visuomenę režimą, jis iš tikrųjų, mes šiandien turime tą tokią kolektyvinę atmintį ir istorinį pasakojimą, kuris yra vieningas. Šiandien iš tikrųjų, net paklausius jaunesnių klasių moksleivių, kasgi buvo Lietuvos partizanai, atsakymas iš tikrųjų būtų vienareikšmis, tai buvo mūsų didvyriai. Taigi, skirtingai nuo kai kurių kitų turbūt Europos valstybių, mes neatlikome kitos reikalingos mums pamokos, ta, kuri po to atėjo po 90-ųjų metų. Nes totalitarinis režimas, sovietinis režimas, jis buvo ne tik represinis. Ir šitą darbą, kaip aš minėjau, mes atlikome iš tikrųjų na, puikiai. Mes turime tą vieningą ir visą tautą vienijantį kolektyvinį pasakojimą. Tačiau nuo pat 90-ųjų metų ir vėliau, ir šiandien nebuvo pasakoma jokiais lygmenim, nei vidurinėse mokyklose, nei aukštosiose mokyklose, nei
jokiom kitom kolektyvinio tokio įprasminimo ir kolektyvinės atminties formomis, kad sovietinis režimas buvo ne tik represinis, jis buvo propagandinis, tai buvo totalitarinė ideologija su milžinišku propagandos aparatu. Ir vat būtent tas propagandos aparatas nuo pat 45 metų jis buvo nukreiptas į šeimą ir vaikus. Ir neišvengiamai ta mašinerija, veikusi visą sovietinį laikotarpį, ji iš tikrųjų turėjo nepaprastai didelę įtaką mūsų visos visuomenės sampratai, koks yra šeimyninis gyvenimas, koks yra vedybinis gyvenimas, kas yra romantinė meilė ir kokie yra mūsų santykiai tarp tėvų ir vaikų. Šitas įvertinimas represinio, sovietinio represinio režimo, jis liko nepastebėtas, neaptartas ir todėl šiandien mes iš tikrųjų turime tuos va, tokius radikalius socialinius judėjimus kaip šeimos maršas, mes taip pat vis dar neigiame, tarkime, smurtą šeimoje. Visa tai, kas iš tikrųjų buvo sukurta, įteisinta sovietmečiu, nebuvo aptarta, nebuvo paneigta, nebuvo dekonstruota, nebuvo atskleista po kovo 11-osios ir su kuo šiandien mes susidurime ir turime kovoti. Ir netgi šiandien iš tikrųjų ta tendencija neigti tą propagandinį užtaisą, kurį sovietinis režimas nukreipė į šeimą, moteris ir vaikus, jis labai ryškus ir šiandien, nes iš tiesų, kas ypatingai išryškėjo ir Ukrainos vienareikšmį ir natūraliai išryškėjo Ukrainos karo aplinkybėmis ir sąlygomis, kad iš ties mes vertiname mokslinius darbus labiau tuos, kurie išryškina lietuvių tautą kaip herojinę, kaip jokiais lygmenim nepasidavusią sovietiniam režimui, kaip disidentinę ir kaip atlikusią daugelį tokių herojiškų aktų, sakyčiau, kurie demonstruoja apie individų ir visos visuomenės pasipriešinimą okupacijai. Kita tokia istorinių tyrimų dalis, kuri iš tikrųjų yra sutinkama labai palankiai šiandien Lietuvos visuomenėje, tai yra mūsų tautos toks skausmas, jeigu taip galima pasakyti, ir jo įvairių formų įprasminimas istoriniuose tyrimuose. Tai mes ir toliau tęsėme, kas būtina, tačiau jis vėl pažeidžia tą balansą su kitais būtinais tyrimais. Mes toliau tęsėme mūsų tautos naikinimą okupacijos sąlygomis. Ir mes netgi žinome, kad visiškai neseniai, gal prieš mėnesį ar keletą, bet tarkime, yra sudarytas sąrašas asmenų, šeimų, vyrų, moterų ir vaikų, kurie turėjo būti ištremti, bet dėl tam tikrų aplinkybių nebuvo. Tai iš tikrųjų yra labai svarbus tyrimai, tačiau, kaip minėjau, jie vėl kažkokiu tai būdu pažeidžia tą tokį balansą ir mes visiškai nekalbam, nelabai kreipiam dėmesį į tyrimus, kurie iš tikrųjų stengiasi parodyti, kad sovietmetis truko ne 10 metų, jis iš tikrųjų palietė keletą kartų ir mes pamirštame tą žudantį propagandos vaidmenį, kuris iš tikrųjų formavo tuos šeimininius santykius, kuriuos mes iš esmės didelio dalimi turime ir šiandien. Tokia aplinkybė iš tikrųjų mane skatino publikuoti šitą knygą, nes iš tikrųjų tai labai, sakyčiau, glaudžiai siejasi ir su profesorės Danutės Gailienės to iškeltų klausimų, ką jie mums padarė.
Tačiau aš skirtingai nuo jos puikių tyrimų kalbu apie tai, ką jie mums padarė tą minkštąją galę, kurios mes dažnai nepastebim, bet kuri egzistuoja iš esmės nepriklausomai nuo kuriai socialiniai grupiai priklausė asmuo. Netgi nepriklauso nuo to, ar šeima, ar atskiri individai buvo disidentai sovietmečių. Ar iš tikrųjų jie puikiai suvokė, kad tai yra okupacinis režimas ir netgi išdrįsdavo savo mažamečiam vaikam apie tai pasakot. Tačiau skirtingai nuo jų tos politinės savimonės, kuriai daugumas ar tam tikros atskiros grupės turėjo sovietmečių, visiškai nepriklausomai nuo to, tas ideologinis užtaisas, ta propagandos mašina veikia jų šeimą, nes propagandai jokių sienų, jokių durų nebuvo. Ir iš tikrųjų nebuvo įmanoma pasislėpti nuo tos šeimos politikos ir šeimininių santykių, tam tikrų šeimininių santykių propagavimo sovietmečių, kadangi ta propaganda lydėjo visur, pradedant įstatymais, programomis ir vaikų švietimu mokyklose. Iš esmės, ta knyga yra suskirstyta į tokius pagrindinius skyrius, kuriuose aš ir mėginu atskleisti, kaip sovietinė propaganda paveikė vaikų ir tėvų santykius, vaikų auklėjimą, kaip jį įtakojo vedybinius motyvus ir netgi mūsų kasdienę buitį. Ir taip pat kalbu toliau, kaip ta suformuota sovietinės valdžios ta kasdienė buitis, kokia jinai buvo, kaip jinai veikia šeimininius santykius. Užtenka paminėti, tarkime, kad praktiškai iki pat sovietinio režimo pabaigos 70% jaunavedžių pradėdavo savo gyvenimą vieno iš tėvų bute. Kadangi iš tikrųjų tas gyvenamojo ploto klausimas, jis buvo labai aštrus, mesgi net žinome, kiek kiekvienam žmogui buvo skirta ten centimetrų ir kvadratų, iš tikrųjų, kurių nebuvo galima viršyti ir kurie buvo ypatingai normuojami skirstant, tarkim, įsigijant kooperatinį būtą. Toliau galime kalbėti, tai kokią įtaką tėvai ir tėvų vertybės turėjo tai jaunavedžių porai, kurie eilę metų turėjo praleisti būtent gyvenant kartu su jais. Taip pat vienas gal pagrindinių klausimų, kuris yra man labai svarbus ir kurį aš analizuoju savo knygoje, tai yra klausimas apie sovietinę lyčių lygybę. Šiandien mes vis dar keliame savo klausimus. Tai vieni mokslininkai, politiniai veikėjai ar eiliniai žmonės šiandien Lietuvoje jie teigia, kad tos lyčių lygybės ir moterų teisių buvo tiek daug sovietinėje Lietuvoje, kad iš tikrųjų mes turėtume nustoti kalbėti apie lyčių lygybę, feminizmą to labiau ir moterų teises, nes šitie klausimai buvo išspręsti, jų buvo per daug ir tai buvo dalis tos bolševikinės komunistinės politikos. Ir turbūt tai yra atsakymai, kodėl iš tikrųjų bendrai paėmus visą Lietuvos visuomenę šiandien mes esam tokie nepakantus, netgi tam žodžiui feminizmas. Kita dalis priešingai. Čia tokia, netgi paminėčiau, tokias vyresnės kartos lietuvių feministės, kurios teigia, kad Sovietų sąjunga ir sovietinė Lietuva, na tai drauge, kartu tai buvo tokios pirmosios, na, nuo pat 18 metų, 1918 metų, kad bolševikinė vyriausybė iš tikrųjų sukūrė tokias sąlygas Rusijoje,
kai moterim buvo suteiktas tas tokias finansinės perspektyvos. Ir iš tikrųjų tai buvo šalis, Tarybų sąjunga buvo šalis, kurioje iš tikrųjų pirmą kartą ir realiai buvo įgyvendinta lyčių lygybė ir moterų teisės. Ir dėl tų visiems žinomų tokių faktų, kad moterų išsilavinimas ir aukštasis jis buvo procentualiai didesnis negu vyrų, kad moteris turėjo teisę į darbą ir kad iš tikrųjų, jeigu svarstant tas darbinės perspektyvas, švietimą, sveikatos apsaugą, iš tikrųjų apie tai, ką feministės vakarų Europos šalyse kovojo nuo pat 50-ųjų, 60-ųjų metų, kad visa tai buvo įgyvendinta Sovietų sąjungoje ir vienintelė gera strategija, kurią verta feministėm ir moterų teisių aktyvistėm daryti po 90-ųjų Lietuvoje, po kovo 11-osios, tai yra tiesiog tęsti tai, kas buvo pradėta teisingai daryti Sovietų sąjungoje. Tai savo knygoje aš labai, labai aiškiai remdamasi archyviniais duomenimis, aš labai aiškiai sakau, neteisi nei viena, nei kita pusė, nes visa tai, kas yra dabar kalbama apie lyčių lygybę ir feminizmą Sovietų sąjungoje ir sovietinė Lietuvoje yra netiesa. Tai niekada Sovietų sąjungoje ir tuo pačiu sovietinė Lietuvoje niekada lyčių lygybė tokia, kokia ji yra suprantama tarptautinės konvencijos, vat, kurios įgyvendinimą aš prižiūriu jungtinėse tautose, tai yra visų formų diskriminacijos prieš moteris panaikinimo konvencija, kitaip SIDAU konvencija, tai ir kurios be kita ko dalimi buvo sovietinė valstybė, na, Rusija, aišku, daugiausiai jai atstovavo, tai tokios liberaliai suprantamos lyčių lygybės, kuri įtrauktų vyrų ir moterų nelygybės ir diskriminacijos klausimus, iš tikrųjų niekada sovietinėje šalyje nebuvo. Tai tenka tiesiog paminėti tokius faktus, kaip 1945 metais, būtent stojau po antrosios okupacijos Lietuvoje, bet lygiai tais pačiais lozungais, lyčių lygybės lozungų, moterų teisių gyvendinimų lozungų, iš tikrųjų moteris per keletą naktų, jos buvo įstatymų pagalba prievarta, jeigu galima tai pasakyti, išvestos iš namų ir prievarta be jokios pasirinkimo galimybės įdarbintos valstybės apmokamuose darbuose, kas atitiko tą sovietinės lyčių lygybės lozungą, kad moteris turi būti finansiškai nepriklausomos nuo vyrų, jeigu mes norime kalbėti apie moterų teisių įgyvendinimą. Tačiau čia dera pasakyti, kad moteris dirbdamos lygiai tas pačias darbo valandas kaip ir vyrai ir iki 1968 metų šešias darbo dienas savaitėje, jos iki pat 90-ųjų uždirbo apie 40% mažiau nei vyrai. Jos taip pat neužimdavo jokių vadovaujančių pozicijų, jeigu tai netitikdavo komunistų partijos to vat įsivaizdavimo, kad moteris ten kvotų pagalba galėtų būti aukščiausios tarybos narės, ar tiesiog galėtų pademonstruoti tą tokią labai formalią lyčių lygybės pusę.
Dabar taip pat ta lyčių lygybė, ar tikriau neligybė sovietinėje šalyje labai puikiai atsispindi tai, kad moterims teko pradėjus dirbti už šeimos ribų, joms teko pačioms spręsti tą trigubą ir dvigubą naštą, tai yra visuotinio trūkumo sąlygom ir visuotinio darbo sąlygom, joms reikėjo pačiom kažkokiu tai būdu išspręsti vaikų priežiūros klausimą. Nes iki pat 1980-ųjų, ir tai yra kitas mitas, kurį aš atskleidžiu šioje knygoje, sovietinėje Lietuvoje jokių būdų neužteko iki mokyklinių priežiūros įstaigų. Kolūkiuose ilgą laiką apskritai darželiai ir lopšeliai nebuvo steigiami, o Lietuvoje sociologų duomenimis jų pradėjo užtekti 80-ųjų pradžioje, labai netrukus iki perestroikos. Vietoj to sovietinė valdžia pilnu tempu steigė vaikų namus, internatinės mokyklas, taip pat savaitinius darželius ir skatino tėvus, abu vaikai turi mamą ir tėtį, tačiau dėl sunkių materialinių sąlygų jie skatino vaikus atiduoti būtent į šias mokyklas, kas iš tiesų ir buvo daroma. Tai ši knyga, bet keliaujant iš vieno skyriaus į kitą skyrių, ji tiesiog dekonstruoja tuos mitus, kuriais mes iki šiol gyvename. Ir galbūt todėl ši knyga, nors aš maniau, kad ją rašau savo kartos moterim, iš tikrųjų didžiausia susidomėjimą po knygų mugės, po pirmojo pristatymo, ji didžiausia susidomėjimą sulaukė tarp jaunų vyrų ir moterų, kurie iš esmės gimė paskutiniais sovietmečio metais, Gorbačiovo perestroikos metais ir kurie šioje knygoje randa visus atsakymus, kaip gyveno jų mamos ir tėvai, kurie labai dažnai nutilėdavo arba jiems pasakodavo tą iškreiptą sovietmečio istoriją.